klausimas būtų toks su tikslais. Mane taip, na, aš pasipanalizavau, bandžiau ten tuos susirašinėti tikslus, kartais neteigiamas, ką prarašiau, kaip geriau būtų padaryti, bet jeigu aš jums rašau, tai man tas nepavyks. Bet jeigu kažką stipriai užsimanau už vidaus, pavadinkim taip, tai tada gausiu tai, nu, pavyks, nes tada jau užsispiri ir nesvarbu, kaip bus, bet padarysi. Ir man, pavyzdžiui, vis tiek norisi, nu, vis tiek daugiau tų tikslų, nes jau taip užsispiri, tai būna dažniausiai koks vienas. Ten vėliau nebent kitas ateina, nes nu, pagrindai jam ir orientuojasi. Ir kaip tuos tikslus reikėtų, nežinau, užsirašinė, nes vis tiek dauguma rekomenduoja užsirašinė. Ką, kaip? Rasite, gerai. Iš kur tu ištraukė čia apie tos tikslus? Nežinau, kažkur vaikystė. Ne, bet tu dabar kalbėjai atsit, kad mes kalbėjom kažkokią temą ir tu toks kaip patiemos, ar kaip? Ar pas tave čia toks visiškai Aš nesusijęs su... čia nežinau, aš kažkur, nes aš kažkada domėjausi ir taip normaliai nesupratau. Gerai, Rasita, tau teks palaukti, kada aš papasakosiu apie sąmoningą vizualizaciją, tai yra tikslų statymas, tai yra 4 žingsniai, labai svarbus žingsniai, tai yra aš viską išsamei jūs ten 20 minučių aiškinsiu. Jūs pagal tai suprasite, kai viskas statyti, daugybė tikslų atkris, nes jūs jų nenorėsit pasirodo, į daugybę susikursit. Okay? Jo, tiesiog pakentiek, nes dabar, nu, nėra prasmės kartotis, žinai, nes pas mus čia bus už keletą pamokų, nežinau, Aleksandras, ten gali pažiūrėti, nebent ten prisimint tą sąmoningą vizualizaciją, kaip. Nes ten yra daug mitų 21. visokių. 21 jau bus, nu, tai reiškia 21 pakentėti bus apie reikės. tikslus konkrečiai, ten Taip, viskas. taip, taip, aš ten viską išsiaiškinsiu, nes reikia daug labai tų žinių, žinai, energijos sugeneruoti, kad tai viskas įvyktų gerai, tai teks pakentėti, nes, nu. Ten yra visa technologija, žinai, nes yra daug mitų visokių, man teko aiškintis, ten viskas yra fragmentuotai duota. Tai vizualizuok, tai svajok, tai rašyk, aš viską išsiaiškinau, kaip viskas vyksta. Tai va. Jo, žinokit, tai su tikslais būkite atsargus, patikėkit, nes viską jūs gausit visada ir tai įsigyvendins ir dažniausiai ne taip, kaip jūs norit. Ir todėl, o reikės vis tiek padaryti. Todėl būkite atsargus, nes kaip jūs susirašinėjate, ar jūs norite, iš esmės nelabai skirtumas yra, tik tai, kad kai jūs susirašinėjate, tai tiesiog jūs kaip patvirtina dar ir materialiam plotmėjai materialioje, todėl galima susirašyti, bet atiminkit, tai įsigyvendins. Aš jums duodu pavyzdį. Kodėl blogai, kai įsigyvendina, ne taip, kaip norite, ar jūs persigalvote, jums vis tiek reikės tai priimti, nes jūs negalite apgauti Dievo. Jūs sakote, aš noriu, nežinau, kažko, kelionės ten į Indiją. Ir ateina po metų pasiūlymas savanoriauti į Indiją, o jūs nenorit, bet jūs prašėt. Tai dabar ką daryti reikia? Taip, ai, pairis, tai jums paruošė visus metus, jums ruošė tą vietą keliauti, važiuoti. O jūs sakot, nu, blemba, nepagalvojau, kad savariniauti, nu, karočiui. Tai, suprantate, aš norėjau žiūrėti ten kruizinių laivų plau, gyventi 6 žvaigždučių viešbutyje, to kur parašyta, niekur. Tai va tas pats pas mane, aš prieš 2 metus prašiau, kad, ai, noriu suvaidinti kine. Vienu ketvirtadienį vaidinti kine, penktadienį. Suprantate, dokumentiniam. Aš nenoriu vaidinti. Bet aš negaliu apgauti Dievo. O aš reikėjau man parašyti, kad noriu pas Spielbergą už pinigus, o aš čia nuėjau dokumentinę už dyką. Suprantat, nu, aš juokauju. Man į galvą buvo atėję. Jo tiesiog, nu, vat, reikia, nereikia tiksliai, bet reikės jūs išjausite visą tai, ką aš jums paaiškinsiu, jūs suprasite. Todėl tikslai labai svarbi tema. Vos ne viena iš tų, ką aš perrašinsiu visus tikslus, aš sustoju, žiūriu ir būtinai visus tikslus anuliuokit. Nes jie gali būti lubos naujiems tikslams. Jeigu jūs rašėte prieš 10 metų, norite įsidirbti 1000 litų ir nenuliavo to, pas jūs dabar striuka su pinigais. Toliau, kad jūs nenuliavote, jūs sakot, o ačiū Dieve, gerai, šitą nuliuoju, patikrinu, nuliavau, gerai, dabar 10 tūkstančių. Taip. Tai net materialiai plotmėjai man buvo tokia pamoka prieš kokius 3 metus. Kai va tai buvo, aš buvau įsirašęs, aš pradėjau testuoti susirašymu, kaip vyksta. Bet aš testuoju realiai. Aš susirašau, žiūriu, stebiu ir susidokit, aš susirašiau, vedžiau tikslų, tarp kitko, va, tikslų vedžiau seminarus, ten buvo 3, kas 2 savaitės, man atrodo, vedžiau, kas 3. Ir aš negaliu sakyti žmoginiam, užsirašykite pats, ne, aš taip pat visada darau kartu. Bet kai aš matau viską, tai aš buvau susirašęs tam tikrą sumą. Nu, ten, taip toliau, galvoju, kaip vyksta tos lubos. Ir susidokit tą tik sumą, ir ten buvo mėnesis toksai. Toks pakankamai įdomus, daug visokių įvykių ir staiga man turi pervesti pinigus iš užsienio. Ir man negali 4 dienas pervesti. Pinigai nuėjo, jų nėra, dingia, aš galvoju, kas vyksta. Nu ir aš ten visur lakstau, o paskui palauk, sakau, taigi aš žinau, kaip pažiūrėti, aš pažiūriu, sako, lubos uždėtos. Kaip lubos uždėtos?
Sako, kažkada buvo užrašyta suma, surask. Aš einu, pradedu kapstytis žurnaluose, randu užrašytą sumą. Aš pradedu skaičiuoti mėnesį, žiūriu akurat. Daugiau. Aš galvoju geras, anuliuoju ir padariau, kad daugiau negu sekantį mėnesį visada uždirbti. Tarkim, sekantį mėnesį uždirbti visada daugiau. Laisvės yra tam ketinime. Suprant, kaip yra įdomiai. Ne tai, kad nu, uždirbti 5000 į mėnesį. O pas jūs gal reikia iš karto 6 šokti iš 2. Gali tai būti, gali. Ir jūs negalite, kaip aš. Aš sakau, daugiau. O kiek? Tikul Dievas tam valdo. Aš tenkčius viską darysiu. Jis vis duokit, aš anuliuoju. Tai Vytautai. Anuliuoju, viskas ryte gaunu pinigus. 4 dienas dingė buvo pinigai, neaišku niekas. Mes į bankus skambinam, darom. Sakau, nu nežinau, nuėjo. Čia negavo. Kažkokia nesąmonė. Vot taip veikia. Vytautai.